Gerą šeštadienio popietę BTV televizijos žiūrovai. Sveiki, gyvi mėly bičiuliai. BetSafe LKL pirmenybių reguliariojo sezono maratonas įpusėjo. Trečiojo rato vidurys, po truputį judame į antrąją. Trečiojo savo žaidėjų galimybę pataikyti iš perimetro. Vaičiūnas pučia dabar Vaido Čepukaitį ir tą daro. Įdomu, kodėl Kupšas nepradėjo rungtynių. Na va, Jacevičius atsidaro pirmą kartą su toliu. Ką ir sakiau, Čianakas reaguoja į Urbano veiksmus. Iš toli Masiulis taikliai, pasirodė aikštėje. Kur Gagičius, kur Venskos pagalba? Tada būtų atėjęs į pagalbą Vinalisas, nebent būtų sukirtęs per rankas varžovai. Gagičius, ar buvo susitarta Urbano komandoje, kad tik Šulskis? Oi, Šulskio pardavimas, oi, saldainis. Vėsnis ir pailsėjęs Vaidas Čepukaitis aikštėje. Oi, Runkauskas, kodėl neprasižengė? Kučias prieš Masiulį. Laužė ir pralaužė. Tikrai Masiulis čia silpno. Po driblingo Šulskis įveikia Valinsko. Gera. Gera buvo. Pavyks jį realizuoti. Vaitkaus pro galinę liniją, gerai, nebloga Vaitkaus gynyba, bet vis dėlto Paulius Valinskas. 11, vėl 2 prieš 2, Valdūnas dabar vietoj Gagičiaus. Vėluoja su Gecevičium, gauni metimą iš toli. O Kupšas, aišku, naudosi. Pelnyti taškus. Oi, kaip gražiai Vaitkaus pakeitė judėjimo. 11 metimų. Stumimas buvo. Tikrai taip. Čia Kukaičiai, o didžiosios pertraukos. Ir vėl kiaurai Vinalesas. Oi, Rignas Vaitkus, čia jau kvapo, trūksta iš tiesų. Gecevičiaus sprendimą, čia viskas puikiai. Ir čia viskas puikiai. Martino Gecevičiaus. Laidzakis pro galinę iš Kropardas. Kasko rankas gali atakuoti. Ir Vaitkus gali per važiuojo rankas atakuoti. Pasiseka jų. Masiuliai. Vinalesas, asmenis metimas. Rukauskas. Prakartą bandė žaisti vienas prieš vieną Vaitkus, o čia Vinaleso. Vinaleso flauteris individualiai. Tu prieš du Gagičių. Užveda. Turiu mini Juventus komanda, čia Vinalesas dar bando pasigerinti savo statistiką ir tai jam pavyksta. 27, tai rezultatyviausi mačio žaidėjai. Ir Lietkabelis triumfuoja 10 taškų skirtumu. Nors ta persvara neatspindi tikrosios mačo eigos.